Seimo pirmininkas susitikęs su Lietuvos nepriklausomybės aktą Vokietijos diplomatinėme archyve radusiu Vytauto didžiojo universiteto profesoriumi Liudu Mažyliu, pabrėžė, jog nepaisant nedraugiškų Lietuvai jėgų bandymo sumenkinti nepriklausomybės akto suradimo reikšmę, Lietuvos piliečiams tokio pobūdžio propaganda neveiksminga. Vasario 16-osios akto originalą radusiam profesoriui Mažyliui bus paskirta specialioji nacionalinė mokslo premija. Susitikimo metu Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis profesoriui įteikė Lietuvos trispalvę, pabrėždamas, kad Liudas Mažylis vėliava jau iškėlė mūsų širdyse. Dabar profesoriui laikas ją priimti iš mūsų. Mes tiesiog pasidžiaugiame, padėkojame už šventę Lietuvai, kad galų gale po 99 metų tas aktas atsirado, gyvas tikras, nors profesorius sako, kad jis niekur dingęs nebuvo, jis labai buvo gerai saugomas. Tai tiesiog buvo smagu liūdyti tai, gavome ačiū kopijas. Ir kurias pasiūlysime ir Seimo žmonėm, ir ateisime Seimo pasižiūrėti. Aš turbūt kitą mintį turėjau, veikiau omenyje, nebuvo dingęs kaip idėja, nes jinai visą laiką buvo, jinai nugalėdavo ir jinai yra nugalėjusi. O todėl reiškia, sureikšmint, tai, bet žinoma, yra svarbu. Jūsų kuklumas jūs puošia, jūs nesusireikšminkite, kad atsirado, bet mes tikrai sureikšminam tai, kad jūs suradote, kad vis tik tai ta dovana tokia yra labai svarbi ir labai reikšminga. Ir... Manau, ir labai laiku, nes mes dabar švesim. ir labai laiku, ir mes žinome slėpimus ir kitokioje žiniasklaidoje, tai manau, kad šie dokumentai kaip tik paneigia visą tai, kas nedraugiškoje žiniasklaidoje yra skelbiama ir nuo pat 90-89 metų, kad mes neturime tokio akto, mes turime tokį ir tai yra liudėjimas ir ačiū Jums, kad tas liudėjimas dabar jau yra žinomas visam pasauliui. Seimo pirmininkas patvirtina ketinas inicijuoti nacionalinės mokslo premijos skyrimą profesoriui Liudui Mažyliui. Anot jo, tokia išskirtiniais atvejais skiriama premija galėtų įsteigti vyriausybė su Lietuvos mokslo akademija. Pasak Seimo pirmininko, specialioji nacionalinė mokslo premija būtų skiriama pirmą kartą šalies istorijoje. Seimo vadovas norėtų, jog profesorius Liudas Mažylis šiuo apdovanojimu būtų pagerbtas Lietuvos Respublikos Seime.